ar palaikote referendumų iniciatyvą? Taip. Ir ką manote apie tai, kad jūsų bendrapartiečiai nepalaiko būtent tokios iniciatyvos? Daugumoje Lietuvos partijų aktyvą sudaro neoliberalai. Nors dauguma partijos narių mano priešingai. Tai jūs sakote, kad partijos viduje yra žmonių, kurie neatstovauja konservatizmo idėjos iš esmės ir... Neoliberalizmas, kurio esmė viskas perkama parduodama nuo automobilio iki žemės, nekreipiant dėmesio, kad žemė vis dėlto yra didžiulis skirtumas tarp namo, kuris yra pastatomas ir gali būti parduodamas, bet kam ir po to nugriaunamas, statomas naujas. Žemė jinai nesukuriama, jinai nepagaminama ir dėl to jos negalima lyginti su paprasta preke. Ir, pavyzdžiui, vokiečiai savo įstatymais labai saugo žemę. Jie sukūrė be galo daug apribojimų, kurios jeigu dabar va čia paskeltumėm Lietuvoj, nesakydami, kad čia Vokietijos yra įstatymai, tai daugybė neoliberalų visose partijose sakytų, kad yra baisus nusikaltimas žmogaus laisvėje, Europos Sąjungos teisė ir panašiai. Nors tie apribojimo esmė, kad kuo daugiau žmonių dirbtų žemę ir kad nesukauptų pernelyg didelės žemės masyvų vienose rankose. Ir labai riboja užsieniečiams. Pavyzdžiui, reikia gauti vietos savivaldos, kuri yra Vokietijoje ir kurios nėra. Lietuvoje turime į mažąją savivaldą, kur keli tūkstančiai žmonių renka tarybą, mūsų atitikmo būtų seniūnijos. Taigi jie turi mažiausiai tris tokius saugiklius. Ir tai turi nemažai Europos valstybių. Kitaip tariant, Vokietijos labai griežti reikalavimai žemės savininkam niekaip nepaneigia Vokietijos galimybę būti Europos Sąjungoje. Reiškia ir Lietuva, jeigu jinai turėtų tokius apribojimus, be jokių problemų jinai galėtų būti Europos Sąjungoje. Todėl tie neoliberalai, kurie teigia, kad referendumo iniciatoriai yra Rusijos agentai, jie pamiršta vieną labai svarbų dalyką. Jeigu Putinas davė nurodymą Rusijos kompanijom nupirkti statybos firmą iš Vokietijos, kuri daro konteinerius panaudotam branduliniui kūrui Lietuvos, ir ta kompanija nuolat gamina broką ir niekaip to kūro mes negalime supakoti tos konteinerius ir palaidoti žemėje, reiškia, Rusija specialiai takoja, kad Ignalinos uždarimo klausimas niekaip nesispręstų. Ne? Kai buvo kuriamos visos laisvosios rinkos, niekas kažkaip tai nepastebėjo, tyčia ar netyčia, kad pasaulyje yra Kinija, Rusija ir arabų šalis, kuriuose jokios laisvos rinkos negalioja, kur politiniai vadovai duoda nurodymus, ką konkrečiai kur supirkti. Be Ukrainoje matome labai panašią situaciją. Jie realiai valdo mažiau negu 10 oligarchų. Ir tie dalykai, kurie derosi, pavyzdžiui, Euromaidane, dabar vakar susirinko 3 oligarchai ir nusprendė, kad regionų partija, kad Janukovyčius turi atsitraukti. Ir pasakė, ką jisai turi padaryti. Ir Janukovyčius su savo regionų partija atsitraukė, nes 3 oligarchai oficialiai kontroliuoja 70 regionų partijos parlamento narių. Taigi, tokia mes gyvenam pasaulyje, kuriame galingos šalės, Lietuvos kaimynės, gali viską pirkti ir parduoti, ir jokia Europos Sąjungos teisė dabartinė mūsų neapsaugotų, ką ir rodo Ignalinos atominio kuro kasečių reiškia klausimas. Taigi, jeigu Putinas paprašytų Gazpromo, kad jisai paskolintų pinigų Abramovičiui ar kitam Rusijos oligarchui, tas nusipirktų Maltoje pilietybę. Nes neoliberalus viskas yra parduodama, vyra, žmona, vaikai, tėvai, žemė, pilietybė, tautybė, moralumas. Nusipirktų Abramovičius Maltos pilietybę ir nusipirktų iš tų 2% Lietuvos žemės kontroliuotojų 40% Lietuvos žemės. Ką tada pasakytų tie, kurie kovoja prieš šitą referendumą? Žmonės kovoja už šitą referendumą tam, kad tos trys galingosios pasaulio valstybės nesupirktų Lietuvos žemės ir nesukeltų grėsmės valstybingumai. Todėl tie, kurie sako, kad referendumo iniciatoriai yra Maskvos ranka, aš atsakysiu, tai atvirkščiai dabartinė Europos Sąjungos teisė su leidimu pirkti Maltos pilietybę ir po to nusipirkti visą Lietuvos žemę, tai kaip tik yra vartai Kinijai, arabų šalims ar Rusijai palaužti Lietuvos nepriklausomybę arba padaryti čia platformą, į kurią suvažiuotų migrantai. Tai dabar konservatorių partijoje yra dauguma manančių, taip kaip jūs, ar mažuma? Dauguma eilinių narių mano, kad būtina saugoti žemę nuo šitų trijų pagrindinių, sakysim, invazinių konglomeratų pasaulinių. Bet aktyvė yra neoliberalai, kaip ir kitose partijose, į aktyvą yra sulipę neoliberalai, kurie mano, kad viskas yra perkama parduodama, kad viskas turi būti perkama ir parduodama. O partijos nariai ketina gal imtis kokiu nors veiksmu ar kažkokiu tai prieš, Daugybė partijos narių, man asmenių pažįstamų, dalyvavo renkant parašus šitam referendumui, kai partijos vadovybė griebėsi veiksmų, tai yra priėmė sprendimų, iš pradžių raštų buvo raginimo, laiškų, po to jau buvo bandoma ir priimti ir sprendimų, kuriais nurodoma, kad partijos nariai neturi teisės nei patys rinkti.
Dabar priėmė tarybos sprendimą, man vienam beje balsavus prieš iš kelių šimtų delegatų, kad partijos nariai neturi teisės dalyvauti referendume arba balsuoti už referendume pateiktus klausimus, bet kiek aš pažįstu partijos narių, daugybė jų slapčia po tų draudimų rinko parašus ir niekiek nebejoju, kad ir dabar neklausys partijos tarybos sprendimo ir elgsis pagal savo sąžinę, pagal Lietuvos Respublikos konstituciją numatytus demokratinius valstybės pagrindus. Tai yra niekas, jokia partija, jokia valdžia, jokia vyriausybė negali atimti iš Lietuvos piliečio teisę dalyvauti referendume, teikti bet kokius klausimus, ką beje vakar radio laidoje pripažino vienas iš konstitucinės teisės specialistų Vytautas Sinkevičius, kad bet kokie klausimai gali būti teikiami referendumui, jeigu yra surinkta pakankamai parašų, referendumas privalo vykti. O po to, jeigu jau kas nors nepatenkintas, gali skūstis įvairiais būdais ir bandyti, reiškia, ginčyti tos referendume priimtus klausimus. Bet niekas neturi teisės riboti referendumų klausimų. Ačiū.